Atrodo, prašovė šiandien Dievas su savo suskaitiniais. Mes šiandien po mišių švęsime jau jaunimo sezono uždarimą. Tai tokiai progai šiaip labiau tiktų skaitinys, pavyzdžiui, kur Jėzus sako, eikite ir pailsėkite. Arba, pavyzdžiui, Kanos vestuvių skaitinys, švęsti. Taigi vasara prasidėjo, tikriausiai baigėsi studijos, kam jos buvo prasidėjusios. Išlaikyti, tai dabar, kaip sakant, į laukus, į lankas norisi, o čia skaitiniai netokie lengvi ir netokie paprasti. Įdomu, kodėl. Gal todėl, kad nėra atostogų nuo Dievo, kad baigė mokslus, baigė sezonus, pradėjo atostogauti, mes išliekame Dievo vaikais, mes išliekame su Dievu, o Dievas išlieka su mumis ir nėra atostogų nuo kvėpavimo. O tikėjimas yra mūsų kvėpavimas ir jeigu nustojame, tai iš tiesų mirštame, arba bent jau, kaip sakant, apmirštame. Ir štai šios dienos skaitiniai, šios dienos Evangelija, kurią mes girdime, galime suprasti ir matyti, jog gerai, kad Jėzus gyveno prieš 2000 metų. Tada dar nebuvo išrastų visų marketingo principų, kaip reikia veikti, ką reikia skelbti. Nebuvo ten tų visų manipulacijų sugalvota, kaip maždaug paveikti žmonės, kad jie priimtų ir kad jie darytų tai, ką tas, kuris kalba, nori, kad darytų. Nes tai, kas skelbia Jėzus, manau, pasaulio akimis yra pasmerkta žlugti. Jūs įsivaizduokite, kad atėjote, atostogas galite, atėjote į kokį nors kelionių biurą ir norėtumėte užsisakyti kelionę. Pavyzdžiui, kur norėtumėte keliauti? Į Italiją. Gerai, keliaujam į Italiją. Sako, norėčiau keliauti į Italiją. O tai kur norėtumėte keliauti? Dar kol kas neapsisprendėm. Tvarkoj, galim žiūrėti. Pažiūrėkite, jeigu kalnai, yra puikiai galimybė nuvažiuoti į kalnus, yra galimybė pasivaikščioti kalnų takeliais. Ten yra labai tokia nemaža galimybė iš tiesų nuvirsti, nukristi ir užsimušti. Yra galimybė, pavyzdžiui, nuskristi į Siciliją. Ten kaip tik šiuo metu veikiantis yra ugnikalnis. Tai, jeigu gerai pasiseks ten užlipant, tai galima iškepti. Ir skrendant, gali lėktuvas nukristi. Mes jums siūlom šitą tokią nelabai, kaip sakant, patikimą kompaniją. Kaina gera, labai gera kaina, praktiškai kaip ir liuksusinių, bet čia bus daugiau tokio nuotykio, ypatingai kritimo metu. Arba, ten ko nors, žiūrėkite, kai eisite, būtinai eikite į turgų, ten kažko valgyti, ragauti, labai viskas egzotiška bus ir gražu, galima netgi apsinuodyti. Nežinau, Italija tokia labai buvo kultūrinė šalis, ten galbūt mažiau, jeigu paimtume tokias truputėlį egzotiškesnės šalis, tai galima būtų dar daugiau pridėti įvairiausių dalykų, kas gali nutikti. Ir sutikite, kad jeigu dedant tokius įvairiausius dalykus ir taip reklamuojant keliones, kalbant apie tai, kas blogo gali nutikti, arba kokie sunkumai jūsų laukia, ten, prisitrinsite kojas, arba turėsite knarkinti kaimyną, ar ten, vanduo bus kas 3 parą, jūs gyvensite tik tai 2 paras, tai greičiausiai sakysite, gal ačiū, eisiu paieškoti kelionių agentūros, kur man sakys, žinokit, kaip ten gražu, kaip ten viskas gerai, kaip ten puošnu, nesvarbu, kad nieko to po to nerasime, arba nelabai tai rasime, bet vis tiek eisime ten, kur mums pasakys, wow, čia žiūrėkit, jūsų svajonės išsipildys, čia tai, ko jūs norite gauti, žiūrėkit, už kokią gerą kainą. Jėzus
sako apie gerus dalykus, jis kalba apie amžiną gyvenimą, jis kalba apie Dievo meilę, apie jo gailestingumą, kalba apie ištikimybę, kalba apie tai, kad neapleis, daug gražių dalykų. Bet praktiškai nuo to, ko jis pradeda ne nuo šitų dalykų, jis pradeda labai taip dalykų, kurie reikalauja žmonių pasiaukojimo, reikalauja atsižadėjimo, reikalauja apsisprendimo nešti kryžių, ko pasekoje atsisakyti savo savanaudiškumo, pakęsti, persekiojimus, o kartais net kentėjimus ir kankinimus ir netgi mirti. Prisiminkite, kaip pirmosius mokinius pašaukė Jėzus. Jisai juos pašaukė ir jie viską palieka ir iškeliauja. Nebuvo taip. Žiūrėkit, sekite paskui manimi. Štai jums Zoomo nuoroda. Mes susijungsime, aš jums papasakosiu, kaip reikia sekti, aš jūs mokysiu, būsiu jūsų guru. Jūs galėsite gyventi taip, kaip jūs gyvenote, o priedu dar tapsite mano mokiniais. Ne, jie viską palieka ir jie iškeliauja. Ir klausant viso tai, arba apie tai kalbant, apie tai, kad, tam, kad jeigu norime gyventi su Jėzumi, turime su juo numirti. Viduje truputėlį toks kyla vos pasipriešinimas. Nes kančia, sunkumai, išbandymai, išmėginimai, kryžius reiškia, kur reikia nešti, atsižadėjimai ir taip toliau. O tai kada gyventi? Aš jau pabandžiau taip gyventi, ir kažkam kažką tokio atrodo jau iš viso širdies padariau ir apiplėšiau save ir tas, kam padariau, staiga neįvertino to ir jokios grąžos negavau ir galbūt netgi ačiū nepasakė arba taip pasakė, tarsi tai būtų visiškai nieko, o aš ten jau iš paskutinių ir dar truputėlį dariau. Ir dabar jaučiuosi toks tuščias, toksai nelaimingas, kada aš tada galėsiu gyventi. Ir tas pasipriešimas ir kyla iš mūsų žmogiškos patirties, iš mūsų žmogiško sužeistumo, iš to, kad kažkada negavome to, ko tikėjomės. Nes bet kokiu atveju, kai kyla šitas toks rimtas pasipriešinimas arba rimta reakcija į tokį neadekvatų aplinkos reakciją į tai, ką aš padariau, tai ten giliau pasiknisus suprasime, kad tai, ką aš dariau, ne visai su tokia intencija ir buvo. Nors tuo metu galvojau, kad buvo su tokia intencija, su gera ir tokia pasiaukojančia. Ir ta reakcija yra mūsų sužeistos prigimties, kuri sako, aš noriu būti laimingas. Ir tam, kad aš noriu būti laimingas, Jėzau, aš suprantu, kad tu nori padaryti mane laimingu ir tu mane kvieti sekti paskui tave. Tai štai aš tavo atiduodu save visiškai pilnai 90%. Ir tuos 5 arba 10% pasilaikysiu. Nežinote, visko būna. Ir jeigu jisai, kažkaip bus su kažkuo kitu užsiėmęs ir nesugebės manim pasirūpinti, tai ateis tas laikas, aš tos ištraukiu savo 5 arba 10% ir viskas, ir aš jau savimi pasirūpinęs. Problema, kad kai mes bandome taip susiderėti su Dievu arba bandome, apgauti šitaip Dievą, tai su kuo mes liekame, tai liekame su tais 5 arba 10%. O kas dar baisiausia, kad kai ateina, atrodo, laikas pasinaudoti tais 5 arba 10% ir mes atidarome galvodami, štai dabar nieko Tai, ką mes tenai randame, nepatenkina mūsų, neatliepia į mūsų tuometinį poreikį. Ir tada mes liekame, kaip vienoje pasakoje apie auksinę žuvelę, prie suskilusios geldos. Dėjom vilčių, bandėm apsisaugoti ir nieko nepavyko. Ir Jėzus kviečia mus sekti taip, kaip jis kviečia. Jis kviečia tam, kad mes eitume laimės keliu ir į ilgalaikę laimę. Ne į momentinę, ne trumpalaikę, ne čia esančią, čia nesančią, bet į tai, kas prasideda ir neturi pabaigos. Ir už tai verta kovoti,
už tai verta pavargti, nes tai yra neįkainojama. Vienas žymiausių apaštalo Pauliaus frazių apibendrinanti esminę krikščionių tiesą yra laiške Romiečiams 8 skyriaus 18 eilutėje. Paulius rašo: manau, kad dabartiniai kentėjimai nėra palyginami su ta šlove, kuri mums bus apreikšta. Ir iš vienos pusės atrodo kalbama vien tik tai apie tuos dalykus, kurie bus kažkada, iš kur niekas negrįžo ir niekas negali įrodyti, bet mes, kurie esame čia, mes suprantame, kad gyvenimas su Jėzumi yra ne tik tai būsimųjų dalykų prasmė. Ta prasmė prasideda čia ir dabar. Ta laimė, ji prasideda čia ir dabar. Ta pilnatvė, ji prasideda čia ir dabar. Ir tik taip gyventis žmogus, jisai gali padaryti tai, ką kiti atpažins arba net pažins, kaip didvyriškumą, kaip didžiausią šventumą. Ir tai mes galime matyti daugeliu šventųjų gyvenime. Galime paimti, pavyzdžiui, manau, visiems gerai pažįstamą šventąjį Maksimilijoną Kolbę. Visi žinote apie jo tą didįjį žygdarbį arba didįjį pasirinkimą. Tai yra, kai jis būdamas Aušvico stovykloje koncentracijos, užėmė vietą vyro, kuris buvo vedęs, kuris turėjo žmoną ir vaikus, tam, kad jį išgelbėtų, ir pats mirė bado kameroje. Apie tai visi puikiausiai žino. Ir tai yra toks pasirinkimas. Wow! Tai yra visiškas savęs atidavimas. Ir galvoju, kaip tai įmanoma, vat kaip žengti tą žingsnį, nes žiūri į save, supranti, nežinau. Buvo žmonių, kurie išgyveno Aušvicą ir kurie dalinosi. Ir dalinosi būtent apie jį. Ir ne apie tą įvykį, o apie jį, apie jo gyvenimą. Ir sako, kiekvieną kartą, kai man pavykdavo, būnant tenai lageryje, pamatyti jį, sako, mano diena visa nušvisdavo. Nes nors jisai vilkėjo tais pačiais arba tokiais pačiais skarmalais kaip ir aš, nors jisai turėjo tą patį aliumininį indelį, puodelį prie savęs prisirišęs kaip ir mes visi, bet jo veidas spinduliavo. Taika, ramybė, kažkokiu neapsakomu gerumu. Ten, kur jisai buvo, su tais, kur jisai buvo, jisai nešė tą ramybę, meilę ir rūpesį kitais. Ir tai yra tas kelias, kuris privedė prie to, kad atėjus momentui, jisai žengė tą maksimalų žingsnį. Ir tai Jėzus kalba mums šiandien apie tai, kad mes būdami šioje šventų mišių aukoje, iš jos neišeitume tokie patys, kokie buvome. Nepriklausomai nuo to, koks mūsų apsisprendimas buvo, padaryti tą arba iš naujo, arba pagaliau padaryti tą apsisprendimą. Atpažinti savo kryžių. Kas jisai yra šiandien? Nežinau. Kažkam jūsų arba jūsų artimo liga ir Jėzus sako, atnešk tą kančią šioje mišių aukoje ir sujung su manąja kančia. Galbūt tai yra raginimas pagaliau ryžtis ir užkirsti kelią, apsispręsti, priimti veiksmų, kad išsivaduotumėt iš nuodėmingo įpročio. Jis sako, ateik komunijoje ir priimk tą jėgą ir galią, kuri tave įgalins tai padaryti. Gal tai yra naujo projekto, naujo iššūkio, pašaukimo pradžia, kurie nedrįstate. Ir Jėzus sako, sek paskui mane, aš tau parodysiu, aš tau padėsiu, aš tavęs neapleisiu ir niekada nepaliksiu tavęs vieno. Jėzus kviečia mus paimti savo kryžių ir sekti paskui juo, tam, kad per mirtį įeitume į gyvenimą. Ir kito kelio nėra. Per krikštą mes visi per jo mirtį įėjom į gyvenimą. Bet ir toliau. Kryžius lieka tie vartai,
siauri neretai vartai, per kuriuos mes galime įeiti į tai, ką iš tiesų verta vadinti gyvenimu. Gyvenimą, kurį verta gyventi. Amen.